atvažiavome į NT Campą. Ką veikiame? Ogi derinam preliminarią, kaipgi važiuoti į NT Campą apie nekilnojamą turtą ir dar nederinti preliminarios tuo pačiu metu. Tai greit būsim ir kas bus faina, tai visą savaitę girdėsiu istorius, stengsime daugiau pafilmuoti, paklausinėti žmonių, patys, jeigu turi kažkokių klausimų, atsakymų, mielai atsakysime iš pačios įvykio vietos. Tai va, atvykome į Druskininkus, esame Tech Spa, NT Campo pirmam susibūrime, kur bus kaip speed datingas, kur tiesiog keisis per stalus žmonės ir vieni su kitais susipažins. Tai ne Tinderis, bet kažkas arti to. Tai einam pažiūrėti, kaip atrodo iš vidaus ir toliau. Nu va, ir vakarienė, ne? Seni draugai visi su nekilnojamu turtu užsiima. Naudojam naminius ūkinius, turime irgi visokiausius ūkio fermentus. Nu ką, antra diena NT Campo. Specialiai išsirinkau viešbutį kuo toliau nuo Vilniaus Spa, kad pasivaikščioti, kad būtų priežastis dėl ko vaikščioti. Tai virš kilometrų teko pasivaikščioti, bet visai fainai ir ką, einame į vidų į Vilniaus Spa, bet kas ten. Taigi, atėjom į NT Campą, pasirodo, dar reikėjo nueiti prieš tai kavinę, tai pabendravom ten su Kebra kavinėje ir dabar esame NT Campą. Apie ką šiandien diena šeštadienį? Tai bus 3 laikai pranešimams, bus pietus ir bus kavos gerimas. Tai iš esmės labai įdomus renginys, daug bendravimo, daug santykių mezgimo, tai jeigu kas nors svarstate, ar verta važiuoti NT Campą, tai jeigu jums reikia naujų pažinčių, rasti investuotojų, projektų, kurie vysto žmonės įkvėpti, tai NT Campas realiai tinka tam puikiai. Tai yra trumpas, labai koncentruotas renginys su labai daug, netgi sakykime, pačių druskininkų pažinimo. Nes šiandien buvo 4 ar 5 kavinės, kuriuose rinkosi žmonės ir tiesiog šnekėjosi apie, nežinau, savo patirtis ir taip toliau. Tai tikrai verta ir einam pažiūrėti, kaip atrodo pranešimai. Tai sakėm, pakalbinsime žmonės, kodėl atvažiavo į NT Campą, nes aš pirmą kartą taip jau nuo pat ryto dėmesingai NT Campą. Tai Vaidai, ko atvažiavai į NT Campą? NT Campą atvažiavau pirmas dalykas ir pailsėti, tai yra man savotiškas poilsis. Apie nekilnojamą turtą šnekėt poilsis? Ne, man apskritai poilsis nuo savo rutinos pabėgti, o taip tai pasisemt žinių ir pasikrauti, nes po tokių konferencijų aš pasikraunu. Mes susipažinom prieš 4 metus. Daugiau. 5-6 metus mes susipažinom Starfiše. Ok, tai čia žmogus, kad suprastumėt, kuris ukmergėj gana daug perka ir nuomoja. Kiek šiuo metu būtų nuomai? Ar objektų net Su antra pusė turbūt kokių 13, jeigu neklystu. Paprastas eilinis žmogus, kuris kažką veikia gyvenime. Bet Koks lūkestis daugiau iš šito NT Campui šiandien? Ką nori išgirsti, kokių pranešimų? tai lūkesčio jokio neturiu, bet tiesiog noriu savo paspardyti stulbinę, kad irgi oro objektų noriu flipinimui pasidaryti, nes vis dar einu link nuomos daugiau, o dabar norisi dar ir kešą pasidaryti. Būna ir taip, čia visi nori kaip tik iš flipinimo eiti į srautą pasyvų, tai čia žmogus iš pasyvaus srauto per daug nuobodu turbūt. Ne tai, kad nuobodu norisi, yra visokių kitokių svajonių, tikslų, tai ir link to ir eina. Sveikas, Tomai. Sveikas. Dažniausiai tu visus kalbini. Šį kartą norėčiau tavęs paklausinėti kelių dalykų. Tai pirmas būtų apie NT Campą, tai man labai įdomu, tavo nuomonė, kokią NT Camp užpildo spragą rinkoje, paėmus tos nekonferencijos atžvilgių, ką jie užpildo, tavo nuomonė? Tai aš manau, kad apskritai ir iš grįžtamojo ryšio, ne iš bendruomenės, iš apskritai auditorijos, ką gaunu, tai kad nieko nebuvo, tarsi nieko nebuvo. Jo, yra vienokie ar kitokie renginiai, vienokios ar kitokios konferencijos, bet jeigu einam, pavyzdžiui, kad ir tą pačią nekilnojamo turto sritį, tai visos konferencijos yra vis tiek tokios aukštesnio lygio, pavadinkime, tai susirenka dažniausiai didžiųjų įmonių vadovai ir ten aukštesnio lygio kažkokie turbūt vadybininkai, yra labiau apie tendencijas viskas, apie tai, kaip čia atrodo ta rinka, kokios šitos tendencijos ir panašiai, bet nėra tokio, ta prasme, kad būtų, tie, kurie kiekvieną dieną daro
vysto, stato, flipina, nuomoja, portfolio formuoja ir panašiai. Tai aš manau, kad aišku, ta auditorija labai gerai apibūdina tai, ką mes esame išsigryninę, tai yra mažmeniniai NT investuotojai ir butik NT vystytojai. O atsakant į tai, kokią spragą, tai aš manau, kad vėlgi mūsų išsigrynintas dalykas – dylai, kontaktai ir rezultatai. Nu tai tu čia tikrai sužinai apie daug dylų, tu čia tikrai užmeski daug įvairių naudingų kontaktų ir tada tu, žinai, sieki kažkokio rezultato, kuriuo gali po to dar ir su visais bendraminčiais pasidalinti. Kokia, pavyzdžiui, praeitų metų tokia ar didžiausia pamoka, ar kažkoks didelis sunkumas buvo, galbūt tas dar jau peržengė ir šios metus pas tave, grinai asmeniniai savo, ką tu darai, ką tu turi su nekilnojimu turtu, sunkumas jau pats toks problematiškas, kažkas, kas užėmė tikrai daug laiko, galbūt streso, galvojimo, kas buvo per situaciją? Išvada iš viso to, kokią padariau, iš tų sunkumų, tai daryti mažiau. Tiesiog turbūt viena iš pamokų praėjusių metų, tai yra, kad neapsiimti daug, nes tada tikrai kenčia vieni ar kiti projektai ir visko nepadarysi, kad ir kaip norėtųsi, visą ant nenupirksi, kad ir kaip norėtųsi, tarasme, visą ant nenupirksi, visą nepakonvertuosi ir fantastiškų objektų yra kiekvieną dieną praktiškai, bet tu tiesiog negali jų visų nupirkti, tai reiktų turbūt labiau pasifokusuoti strategiją, tada stengtis nuo jos kuo mažiau nukrypti ir tiesiog daryti mažiau, tai va čia turbūt pamoka, kurią pasidalinčiau, ką iš praėjusių metų pats savo išsinešiau. Supratau, ačiū labai. Tai nusprendėme šitą vietą pasirinkti ne veltui, specialiai, kad būtų daug įdomiau, fonas įdomesnis. Tai čia yra Monika iš Monify. Trumpai pristatysiu, ką Monika padarė man gero, tai padėjo mums refinansuoti Alfa projektui tik 1,8 ir 9 milijono. Ir paskutinis projektas, kuris užsibaigė prieš porą savaičių berods, tai buvo Šopeno butas, kur padėjo sufinansuoti 630 000 eurų. Monika, kodėl atvažiavai NT Campą? Dėl kelių priežasčių. Tai pirmoji priežastis, kad šiandieną moderuosiu renginį tarp kredito įstaigų kelių. Antroji priežastis, kad čia yra tiksliniai mano klientai, tiksliniai mano partneriai ir tiksliniai mano kontaktai. Kokie šiais metais Monify tikslai? Iš esmės įsigryninti kokybę. Nes aš šiek tiek girdėjau, kad Monify po truputį lyg ir auga ir kolektyvų per metus auga. Mes išaugom iki 9 asmenų. Per metus sugeneravom daugiau kaip 500 000 pardavimų pajamų ir padarėm daugiau kaip 70 milijonų kreditų. Tai čia tik tai tiek, per vienerius metus. Tai šie metai yra ne apie skaičius, šie metai yra apie kokybės įsigryninimą, komandos sustiprinimą ir apie pozicionavimą savo rinkoje kaip kokybės ekspertais. Tai kiek suprantu, aš labai panašiai linkmei, tai yra augimo momentas ir paskui reikia šiek tiek pristabdyti ir tokį susistemizuoti, su procesu susivalyti, kad nesugriūtų tai, ką pastatyti. Taip, visiškai. Ačiū tau. Ačiū. Tai ačiū Monikai. Dar pasičiupom Ernestą. Ernesta mėgsta dažnai pati save filmuoti, sako, gal galim kartu. Tai vakar darai pristatymą, apie ką pristatinėjai? Darėm iš tikrųjų su kolega Darium Morkūnu workshopą. Čia buvo tokia nestandartinė nauja patirtis apie pardavimus. Tai Darius kalbėjo apie pardavimus, kaip pardavinėti ne blokelius, ne kvadratus, o emociją, o aš dalinausi būtent apie socialinius tinklus, kokia mano kelionė. Ir manęs paklausius, turbūt kažkas arba galėjo savo tipsų pasiimti kažkokių, arba nuspręsti visai nieko nedaryti su socialiniais tinklais, nes tai yra kruvinas darbas iš tikrųjų ir daug laiko reikalaujantis finansų ir taip toliau. Tai šičiau visus skaičius atskleidžiau. Bet aš tave pažįstu ir žinau, kad socialiniai tinklai tau ir atneša labai daug to realiai. Ar tu iš vis darai šaltus skambučius? Jau nebe. Jo, nes realiai atneša daug vien tik to turinio, tų žmonių, tų projektų iš... Aš lygiai taip pat Ernestą irgi pasirinkau, nes jinai būtent daro tos įrašus iš projektų, to, ko reikia dabar, nes aš pastebėjau, net ir kiti brokeriai pradėjo vis po truputį, tas sunkiau, nėra taip įprasta kaip tau, realiai tą filmuoti kasdienybę, nuoširdžiai aš žiūriu tavo stories kaip pavyzdys, net nežinau kodėl žiūriu, nes aš žinau, kad tu būni pavyzdys ir vis tiek natūraliai yra įdomu tą kaip tavo gyvenimą, tą emociją, kurią tu taip tikrai nesuvaidintai, jeigu blogai, tai blogai.
Jei gerai, tai gerai. Važiuoji, šyli, parduodi Taip, taip. ir veikia. Gerai, NT Campas. Džiaugiasi, kad buvai? Aišku, kad taip. Tačiau net klausimų, žinai, nebekyla. Dabar jau 3 kartą NT Camp'e ir kažkaip klausimų nekyla, kad važiuoti ir būt nuo pat iki pat galo. Čia iš tikrųjų labai daug naudos, todėl kad visą laiką parsivežam krūvą kontaktų, pastoviai jų reikia, klientų, kontaktų, objektų netgi. Dabar jau šiai dienai, tai aš esu nuo vakar, realiai kokius 2 projektus praktiškai gavau pardavimui ir 1 patalpas. Tai netgi taip jau realiai rezultatais galima gal net Paantrinsiu, skaičiuoti. aš manau, šito projekto renginio sėkmė yra tai, kad mus visus nuveža į visiškai kitą miestą, kur mes negalim čia ir dabar grįžti namo. Taip, Ir tu turi labai toks, kaip atvažiuoji, kaip atsiduoti tom 3 dienom. taip. Realiai ir tai suriša tą tokį bendravimą, kad, tai ką, reikia susipažinti tada su visais. Jeigu pietauji, tai su kažkuo reikia pietauti jau, tai keičiasi netgi nuolat, aš nežinau. realiai man tai sakau, man čia kosmosas, aš kiekvieną kartą atvažiuoju, man ant tiek faina, kažkoks visiškai, kaip Tomas sako, kita Lietuva, kiti lietuviai ir visi vienoj krūvoj kalba apie tą patį, bet skirtingai. Jeigu vienas tyli, tai paskui prie pietų stalo atrodo pakalbini, sako, aš tai čia 100 objektų turiu nuomai. Tai tokie, labai sveika, šiaip netgi ir pasikalbinti, pasižiūrėti, atrodo, kad tu jau daug darai, bet kitas dar daugiau daro. Čia Lyginant su praeitais metais, koks skirtumas NT Campo? Turbūt ta naujiena, gal tas penktadienis, kad tas Nebūdavo? matchmaking nebūdavo, čia yra naujiena, matchmaking ta diena, tie workshopai ir sakyčiau visai kitokie pranešimai. Galbūt rimtesni, kažkokie tai daugiau apie patį, nežinau, NT, nes būdavo tokių netgi ir kažkokių, nežinau, kitokių temų irgi gvildenama. Net ir tie patys tema apie, kur finansavo Kredito unija, Big Bankas, kur maždaug, aš jau galvau, kas yra tas vidutinis NT vystys, galvau, tai čia mes jau tikrai ir toksai nuo 10 milijonų. Taip. Ok. Tai šį kartą šiek tiek, sakyčiau, galbūt rimtesnės tokios temos buvo. Jo, tai aišku, nežinau, kas bus rytoj, bet šeštadienis tai toks, pakankamai... 5 blokas dar mačiau, nes rimtas. EIKA, tarkim, 153 000 administruojamos ofisinės patalpos, ten visokios patalpos. Kas čia tokio? Jo, citus, mes ten 90 sklypų nuperkame bet labai sveika pasilyginti. Vat kai tu sakai, jau galvoji. Tokį paprastesnį nusipirkam ir taip pausai ir galvoju, okei. Bet labai sveika, nes tada sėdi ir tu žiūri, kad tu gali augti, tas toksai pasimatuot, pasižiūrėti. Atrodo, kad ten tokia kita realybė, bet jinai tiek prieinama, nes atėjo tas pats žmogus, kaip ir visi. Ir tiesiog, mes va čia dabar turim to ir taip man toks, jau aš galvoju, vizualizuoju, kad tai, ką aš dabar darau, yra nieko ir tai bus dar. Taip, bet čia, žinok, man atrodo, visi tą patį pagalvoja ir čia, toksai, sakau, labai tokia net ne konkurencija, bet labai sveika pamastyti, išgirsti, pamatyti, ką kitas veikia, kad galėtum dar irgi vatau. Viena dalis labiausiai patikus iš pranešimų, vienas pranešimų, gali rinktis tik vieną. Vainius. Vainius? Man visada Vainius, ta prasme, kosmosas, tai man aš nežinau, ir daro, ir dar juokingas, ir labai gerai viską pateikia, žodžiu, Vainius visiškai. Jo, šį kartą, pirmą kartą ir man pavyko pamatyti Vainiaus pristatymą per 2 metus, visi tik šneka, Vainius. Ir žinai, tas kas jis toks juokingas, žinai, ir toksai žiūri, jo, dabar suprantu. Bet jo antra pusė, man šiuo atveju, jeigu imt per laiką, tai po antros pusės ten net nežinau, stand-up, ne stand-up, aš po 2 minučių jau vos nei per ašaras juokiausi. Taip, tai aš irgi, tai man sakau, už tai rimti dalykai pateikti juokingai, tarsi menas, čia Vainius, tai visiškai man kosmosas. Tai ačiū už tą žodį, einam turbūt link vakarienės. Taip, dar turim laiko, bet šitą einam. Bet jau tuoj, jo. Ir susitiksim kokiam nors, nežinau, Papiškių projekte. Turbūt. Viso. Baigėsi antra diena, šeštadienis NT Campo, buvo labai daug pranešimų, ištvėrėm, buvom. Intensyvu, ypač antra diena dabar, taip pasijautė, toks nuovargis truputį. Pirmos dienos įspūdis buvo tas speed datingas, labai patiko iš tikrųjų man, per pusvalandį susipažinau gal 10 žmonių. O šiandieną buvo labai stiprių pranešimų. Koks pranešimas tau buvo stipriausias iš visų? Man tas Cituso labiausiai patiko iš tikrųjų, nes nesitikėjau, kad toksai vis tiek rimtas rinkos žaidėjas ateis į ganėtinai nedidelį, kaip NT Campo renginį, nedidelį, bet kokybišką. Ir visą tai, ką jis papasakojo, ypač mūsų artimoj ateityje praktikoje, aš manau, bus pritaikoma. Ką papasakojo, tai
visą instrukciją, kaip vystyti nekilnojamo turto objektus, Taip. konkrečiai daugiabučius. Ir kaip nesudėti, nu, sumažins Ačiū, šansą. Litus. Aš tikrai viską susifotkinau ir realiai panaudosim savo praktiką. tikrai taip. Kad užaugsim. Ir Tikrai dar buvo Eikos geras pranešimas, buvo Vainiaus Kuolio, be abejo, jokingas. Teisininkės geros įžvalgos buvo, aš irgi manau. Jo? Teisininkės. Jo, Visai patiko. teisininkas irgi pasidalinsim investuotojų naujienlaiškyje konkrečiai įdomiausiais bullet dalykais, kas buvo naudingiausia mums. Taip. Ir šiandien, šeštadienį, liko vakarienė. Vakarinė dalis, link pačios linksmybės. Ir tai labai atsargiai pasibūsime ir rytoj kelionė namo. Tai tiek, ačiū. Ačiū labai.